Ir virš 70% žmonių atsakė, kad taip keitė. Konsultuoti su interjero dizaineriu, kad jis peržiūrėtų bent jau tą planą. Pasižiūrėtų, ar ten kažkokių kritinių, tokių labai didelių klaidų nėra, ar ten minimaliom išlaidom. Galima būtų šiek tiek pagerinti tam tą patogumą, ar dauguma vystytojų stato namus, butus su didžiuliais vitrininiais langais, kas labai moderniai atrodo, gražiai, taip. Daug šviesos patenka, bet iš to tiek įvairių niuansų ir problemų atsiranda. Per daug žmonės tą grožį vertina. Ar man reikia ten tų juodų grindų, ant kurių matysis kiekviena dulkelė? Hey Siri, pradedam Live Talk Show. Sveiki, šiandien pas mūsų svečiuose žinoma interjero dizainerė, tinklaraštininkė, tinklaraščio e-interjeras autorė Evelina Aleliūnienė. Taip. Pradžiai, ar tu galėtum papasakoti apskritai e-interjeras, kas tai yra per konceptas, nes tai nėra tiesiog blogas, tai yra šis tas daugiau. Tai galbūt dar yra žmonių, kurie yra tavęs negirdėję. Tai tikrai ar gali, yra. Ar gali atskleisti, kaip viskas tai veikia? Tai kaip ir sakėjai, ja, interjeras LT iš esmės yra tinklaraštis apie interjerą ir aš jau jį labai senai rašau. Kažkada tai buvo kaip ir mano darbų portfolio, ten buvo ir vizualizacijos, na ir dabar jos yra sudėtos, bet kadangi aš jų nebeatlieku, tai kaip ir nebeaktualu. Pradėjau dirbti tik tai su techniniais brėžiniais, bet ten kol kas aš tokių kaip pavyzdžių nededu. Na dar ten yra galimybė pasikonsultuoti, trumpa interjero konsultacijų forma, straipsniai apie interjerą, apie statybas. Nu, mes su vyru pradėjom prieš 3 metus namą statytis, tai dabar daugiau apie statybas negu apie interjerą. Bet iš esmės tai toks vat, kretinys, žodžiu, apie interjerą dalykų. Mačiau, kad tu iš esmės atlikinėji techninius brėžinius. Tai techniniai brėžiniai, interjero prasme, kas tai yra? Nes mes interjero dizaineriai įsivaizduojam kaip žmogų, kuris ateina ten taus kiautę medžiagų, priduoda prie sienos, prideda. Čia interjero dekoratorius. Interjero dekoratorius. Ok, tai techninis interjero dizaineris. Tai... Nu, tiesiog interjero dizaineris, bet jisai specializuojasi tik tai vienoje srity. Nes šiaip iš esmės, nu, kaip anksčiau būdavo. Anksčiau interjero dizaineris viską darydavo. Ir tuos techninius brėžinius, ir vizualizacijas, ir autorinę priežiūrą įgyvendindavo, ir tą dekoro dalį. Dabar jau atsirado tokių kaip atskirų sričių, pavyzdžiui, yra atskirai interjero dekoratorius, kuris ten tik tais į grožį žiūri, interjero dizaineris žiūri techninę dalį, bet aš asmeniškai šiuo metu dirbu tik su techniniais brėžiniais. Tai yra ta pirmąja dalimi, kurią būtinai reikia pasidaryti, kad ir meistrai galėtų elektrą vedžioti, ir pertvaras pastatyti, ir kad būtų galima tas pačias vizualizacijas padaryti. Ir aš visą tą darau tik tai internetu. Tai čia toks irgi yra galbūt išskirtinis dalykas, nu, bent jau prieš kokius 7-8 metus čia buvo kaip naujovė. O kai prasidėjo pandemija, tai jau daugiau tokių atsirado. Ir yra interjero dizainerių, kurie tik tai konsultuoja kažkokiais tais trumpais klausimais, nu žodžiu, galima pasirinkti iš labai plataus spektro paslaugų. Galima sakyti, kad tu šitoj srity buvai pionierius. Nes... Nu nežinau, gal kažkas dar darė, bet nesimatė tiesiog, galbūt taip. Daug turiu tokių paslaugų turėjo gimti karantino metu. Jo, kadangi, gimė tikrai. Taip. Kadangi tu pradėjai anksčiau, turėjai gerą labai startinę poziciją, nes na, tu esi matoma iš tikrųjų socialinėje erdvėje. Nu, aš vat socialiniuose tinkluose gal labiau pradėjau reikštis, tai gal iš to tas toks žinomumas atėjo, po to atėjo ir kiti dizaineriai ir Instagramą, ten ir YouTube gal nelabai iš tikrųjų dar yra, bet Instagramą dabar interjero dizaineriai tikrai labai daug komunikuoja. O kai sakai, atlikinėjai techninius brėžinius, ar tau pavyksta pamatyti jau savo darbo vaisių, realiai atvažiuoti, pasižiūrėti, ar kaip tau vat, su tuo atskirtimi? Nepavyksta, nes aš kaip sakau, dirbu tik internetu, tai realiai net nei reikia važiuoti į objektą, kad
tiesiog pradėti dirbti, nei aš po to pamatau, nu nebent ten koks draugų būstas, pažįstam ir panašiai. Tai ten realiai net nėra ką pamatyti, nes nu ką tu matai, tai yra baldai, spalvos, o aš to nedarau. Tai pas mane yra tiesiog brėžinių krūvelė ir, ir tiek, tai ten tiesiog nėra ką matyti. Vis tiek esi atskyrusi maždaug, koks yra tavo klientas, kas renkasi tavo paslaugas? Jo, esu atskyrusi, tai manau, kad tai yra tie žmonės, kurie patys nori įsitraukti į interjero kūrimą ir jiem iš esmės reikalinga tik tai ta bazinė dalis, tie techniniai brėžiniai, o po to jau jisai pats rūpinsis tą vizualinę dalimi, pats rinksis medžiagas, spalvas, arba galbūt kito interjero dizainerio prašys, kad jam ten kažkokį moodboardą padarytų, spalvas parinktų, kažkokius baldus. Tai žodžiu, va, taip, toks mano klientas, kuris pats nori įsitraukti. Tai kitaip tariant, tu suteiki galimybę žmonėms patiems įsirengti savo interjerą ir kartu jos apsaugai, kad jie nepadarytų grubių klaidų taip. Ir viskas būtų taip, techniškai. Taip, nes tos klaido, nu, dėl ko aš šiaip visą laik patariu tą vat, techninę dalį, nu, ne tai, kad būtinai pasidaryti su interjero dizaineriu, galim ir patiem pasidaryti, arba galim pasikonsultuoti su interjero dizaineriu, bet tą būtinai reikia pasidaryti dėl to, kad ta vėlesnė dalis, ten spalvos, baldai, tai labiau yra skonio reikalas, nu, vis tiek. O kaip žinom, skonis draugų neturi, tai čia jau... Ta prasme, daug labai žmonių žino, ko jie nori, žino, kas jiems patinka, na, o jeigu nežino, tai tada yra kiti interjero dizaineriai, kurie tą dalį gali padėti padaryti. Tai principas yra labai paprastas. Jeigu tu turi tą tvirtą pamatą tam grožiui, skoniui, taip. Spalvoms, taip. Yra labai didelė sėkmės tikimybė, kad tau pačiam darantis interjerą, tau viskas sklandžiai pavyks. Taip. O dar grįžtant prie tavo blogo. Tu įrašai nuo 2012 metų, čia jau yra daugiau negu 10 metų. Taip. Tai iš kur nepritrūksta idėjų, polėkio, kaip va, žmogui taip ilgai gali pavykti tą turinį kurti? Aš suprantu klausimą, nes gal kiek neįprasta, kad žmonės šiais laikais tiek daug metų kažką vieną daro. Tai iš esmės taip pat atsitiko tikriausiai dėl to, kad man tas rytis be galo įdomi yra, kaip buvo pradžioje, taip dabar, man ten atrodo, kuo giliau į mišką, tuo daugiau medžio, aš ten tų idėjų tikrai labai daug turiu ir net su psichologija galima surišti, tas rytis man irgi labai įdomi ir tiesiog tų idėjų daug, bet vat laiko yra mažai. Iš tikrųjų, aš norėčiau apie daugą parašyti, norėčiau daug turinio sukurti, bet tiesiog vat dabar, kai yra tokia situacija, kad vat mes su vyru patys savom rankom statom navą, tai tiesiog tam nei laiko lieka, nei kartais tų jėgų, nei kažkios motivacijos ar įkvėpimo, nes įkvėpimo irgi labai reikia. Tai vat iš esmės taip ilgai pavyksta, nes nu, tiesiog ta sritis labai yra įdomi. Kai įdomu, tai galima sakyti, kad nedirbi. Ne? Tikrai, nors... čia kaip mano hobis realiai. Nors paėmus laiką, faktiškai turbūt dirbi dar ir daugiau, negu dirbti. Taip, paprastai. Taip, nes darbo metu darau brėžinius, po darbo ten, tarkim, straipsnį kažkokį rašai, Instagram'e kažkokį turinį kuri ar YouTube'ui ir gaunasi taip, kad nu, tų darbo valandų tokių nelabai yra. Man labai patiko Timo Kuko pasakymas, kad čia yra nesąmonė, kad jeigu tu dirbi mėgstamą darbą, tu nesijauti, kad dirbi. Jis labai gerai pasakė, kad dirbi iš tikrųjų dar daugiau, bet įrankiai tampa labai lengvi. Laiko neskaičiuoja. Taip, taip. Toks įdomus pasakymas. Tu užsiminėjai apie statomą būstą. Tai taip pat ir klientai perkasi būstus, namus, butus. Ir dažnai, kai perki iš statytojo, tu gauni jau sudalinę apdailą. Klausimas. Kai renkiesi būtą, kiek verta dėmesio skirti tam, kiek jau ten yra realiai padaryta, nes galbūt galima apsidžiaugti, kad jau čia viskas pas mane ištinkuot, praktiškai elektra yra ir man čia nieko per daug daryti nereikia. Kokia yra tiesa apie tą dalinę apdailą? Tai vat kaip tik neseniai dariau savo Instagram paskyroje apklausą ir klausiau,
tų žmonių, kurie turi įsigiję būstą įrengtą, ar jūs kažką keitėte, tarkim, elektrą, pertvaras, nežinau, vandens įvadus, ir virš 70% žmonių atsakė, kad taip keitė. Tai čia yra labai labai didelė dalis, tai reiškia, kad jiems ta dalinė apdaila, na, nėra ta, kur atėjai, viskas tiko ir gali gyventi. Tik, man atrodo, gal 8% nieko nekeitė, nes jiems tiko. Čia labai mažas procentas. Jo, labai. Nu, čia aišku, tik iš tų, kurie atsakė. Mhm. Bet vis tiek, nu, manau, tai yra ženkli dalis ir tai parodo, kad nėra ten viskas jau taip patogu. Kadangi vis tiek, kiek yra žmonių, tiek yra poreikių skirtingų ir kai kepa tos butus, taigi vis tiek neatsižvelgia į tavo poreikius asmeninius. Vystytojus svarbu tiesiog, kaip sakant, suštampuoti viską vienodai, vienas šviestuvas vidury kambario, ten kelios rozetės, keli kištukiniai lizdai, nors realybėje jų reikia ten trigubai daugiau. Ir vienam galbūt reikia, nežinau, vonios, kitam reikia dušo, vienam reikia platesnės lovos, kitam siauresnės, vienam galbūt dar kažkokio kambario vieno reikia, kurį galima būtų įterpti, jeigu būtų galima perplanuoti kitai pertvaras. Tai žodžiu, nu, tie sudalinę apdailą bus, tai tikrai nėra toks jau geris ir netgi manyčiau, kad labiau kartais apsimoka be dalinės apdailos, dėl to, kad gaunasi, kai tu nusiperki sudalinę apdailą ir kažką tvarkai keiti, tai yra papildomos išlaidos, tu jau sumoki už tą dalinę apdailą, bet vėl turi kažką greuti, demontuoti, vėl ieškoti meistrų, nu ne vėl, bet ieškoti meistrų, kurie apsiimtų kažkais mažais smulkiais darbeliais, jie tada daug plešia už tai. Tai žodžiu, tokios problemos būna. O jeigu jau vis tiek žmogus nusprendė pirkti sudalinę apdailą, nes rinkoje turbūt tokių būtų yra daug. Didžioji turbūt dauguma. Ar yra kažkoks būdas pasižiūrėti, atskirti geresnį variantą nuo prastesnio varianto? Ar apskritai egzistuoja toks patarimas, kur tu galėtum pasakyti, na, jūs atkreipkite dėmesį į... Ir tuomet yra tikimybė, kad jums reikės minimaliai kažką keisti. Nes aš kaip supratau, keisti tai vis tiek. Kažką reikės. Nu, aš tai patarčiau gal žmonėm pasikonsultuoti su interjero dizaineriu, kad jis peržiūrėtų bent jau tą planą. Ir pasižiūrėtų, ar ten, nu, tame jau, jeigu dar nenusipirkai, tarkim, jeigu planuoji pirkti. Pasižiūrėtų, ar ten kažkokių kritinių, tokių labai didelių klaidų nėra, ar ten protingai išnaudota, kad tarkim minimaliom išlaidom galima būtų šiek tiek pagerinti tam tą patogumą ir galbūt tas specialistas pasakys, kad na, ne, čia labai nepatogus būstas jūsų atveju, jums ten kažko neišės padaryti, ko jūs norite ir galbūt tada reikėtų ieškoti kito varianto ir tiesiog neskubėti, nepirkti to netinkančio būsto, nes nu, kartai žmonės galvoja, kad dizaineris stebukladarys ir jisai ten iš mažo būsto padarys kažkaip didesnį, sutalpins daugiau kambarių, padidins plotą, bet nu, taip nėra. Taip galim kažkaip vizualiai apgauti akį, kad ten tas būstas didesnis, bet iš esmės tai mes tų kvadratų nepadidinsim. Tai tiesiog kartais neįmanoma yra ten kažko sutalpinti. Tai dėl to tiesiog mano patarimas būtų pasikonsultuoti, kad bent jau pasižiūrėtų tą planą, kad ir langus tai irgi labai svarbus dalykas, nes dabar dauguma vystytojų stato namus, butus su didžiuliais vitrininiais langais, kas labai gražiai moderniai atrodo, taip, gražiai, taip, daug šviesos patenka, bet iš to tiek įvairių niuansų ir problemų atsiranda, kad ir, tarkim, negalim pastatyti baldų, jų neužstatysi langų virtuviniais baldais ar ten lovos nestatysi, kad už tavęs langas būtų. Arba, tarkim, dabar, kai klimatas šiltėja, tai labai prikaista patalpos, tada žmonės verčias per galvą, galvoja, kaip čia dabar reikia man tuos langus uždengti. Nu, atrodo, nusipirkai būstą, nori grožėtis vaizdu, jeigu jis toks yra, aišku, nei būta kažkokį priešais už 5 metrų ir tada uždangstai viską, arba ten būtinai turi kondicionierius statyti, kad neprikaitintų tiesiog tų patalpų, nes pro langus labai keista. Ir tas toks grožis pradžiai pardavybinis, ne, jisai oi, taip. Pavirsta
jau tokių reikia workaroundų galvoti, kaip su tuo susigyventi. Tu paminėjai kondicionierius, tai kondicionierių ne kiekvienas tau leis vizitas ant sienos kabinti. Ne, ne. O balkonė, nes turiu vat, ir pažįstamų, kurie buvo tą didelių langų koncepciją panaudotą ir kad kondicionierių pasistatyti balkonę, tai reikėjo taip, gauti kaimynų sutikimus. Ten yra reikalų iš tikrųjų. Arba tada, vat, sakau, užsidangstai langus, ten susirandi kažkokie, nežinau, roletus, kurie atspindi saulę, bet kokia tada prasmė, sėdi užsidaręs langus, patamsino ir nežinau. Tai tiesiog kartais verta pagalvoti, netgi kai statotės namą, nu, su architektais jau daro tą individualų projektą, ar tikrai jau reikia ten visur tų vitrininių langų, ar katiliniai reikia vitrininio lango, ar nes būna ir taip, ar ten, nežinau, vonios kambarį, jeigu labai mažiukas, maža patalpa, tai tiesiog tas vitrininis langas labai apriboja tą patį išdėstymą, tai, nu, labai svarbu į tos langus atkreipdėmėsi. Kaip suprantu, skaudį temą. Jo, ai, dar dėl tų langų prisiminiau. Net po to kažkaip žmonės nepagalvoja, kad vat, kažkuo reikės uždengti. Nu, dažniausiai Lietuvoje bent jau žmonės dangsto tos langus. Skandinavijoje tai galbūt ne, ten kažkaip laisviau žiūri. Bet jeigu, tarkim, priešais, vat, kaip sakau, kaimynai, norisi vis tiek kažkokio privatumo, norisi užsidengti. Ir jeigu yra didžiuliai vitrininiai langai, tai netgi gali būti taip, kad jie yra per aukšti, kad jums pagamintų žaliuzės, kokiu jūs norit. Arba, tarkim, užuolaidos jums gausis tokios kosminės sumos, kad, nu, pagalvosit, nu, velnės, nu, nepagalvau, kad čia taip brangiai kainuos ir, vat, problemėlė. Tai, vat, vertėtų netgi pasidomėti, nu, tiksliau ne pasidomėti, o apsispręsti jau pačioj pradžioj, kuo jūs dengsite tos langus, nes tai irgi yra tam tikrų apribojimų, pločių, aukščių ir bent jau preliminariai tada pasiskaičiuoti, kiek tai galėtų kainuoti, nes nu, gal tiesiog jūs negalėsit sau to leisti ir tiesiog bus jau nu, per vėlu, nebegalėsit langų pakeisti. Skamba taip nepaprastai iš tikrųjų, nes žmonės ieškosi būsto, dar net negalvoja apie tikrai negalvoja dizainerio paslaugas, kad čia reikės, kaip čia viskas atrodys. Atrodo, norisi susirasti būstą patinkančiai vietoj dar ir už prieinamą kainą. Ir čia yra paslėptas pavojus, kad tas būstas bus brangesnis, negu jie tikisi iš tikrųjų. Ir tai net ir tavo čia toks kaip vaidmuo, jeigu sakai, tiki konsultacijas, čia atrodo kaip labai šauni paslauga, kai gali iš tikrųjų objektyviai įvertinti be kažkokio iš ankstinio nusistatymo apie tai, kokios ten bus, kaip sakai, spalvos ir panašiai. Tiesiog funkcionalumą. Jo, tai vat iš tos pragmatiškos pusės jo. Įvertinti kliento pasirinktą būstą. Ir net ir su architektais, kai planuojasi žmonės, irgi vat aš tokią paslaugą teikiu, kad peržiūriu dar tą projektą toj stadijoje, kai nėra statybų leidimas gautas, nes dar galima kažką stumdyti popieriui brėžiniuose, tai yra pigiau negu kai jau yra sumūryta kažką keisti arba tada susitaikyti su esama situacija, tai tiesiog, nu, aš nesakau, kad ten architektai blogi, bet jie labiau žiūri į savo pusę, nu, į tą architektūrinę dalį. Į konstrukcijas, kad namas gražiai architektūriškai bendras atrodytų, vaizdas. Bendras vaizdas, jo, bet, nu, taip nepažiūri į priekį, į tą, kaip žmogus ten gyvens tame interjere, galbūt ten vis dėlto, nu, galima buvo pratingiau kažką išplanuoti ir pats žmogus netgi toj stadijoje, kai projektuojasi būstą su architektais, dar negalvoja apie tai, kaip jis ten gyvens. Jam tada euforija būna, kad va, aš namą turėsiu, va, koks gražus namas bus, bet, nu, kažkaip nepagalvoja dar į priekį. Tai reikėtų jau net toj stadijoje, kai jau su architektu dirbo, tai jau, manau, reikėtų tikrai traukti dizainerį. Tu esi tas žmogus, galima sakyti, tarp architektūros ir kliento, tas, kuris per vidurį galėtų pamoderuoti situaciją. Patinka ta idėja, kad tu nesi prisirišusi prie išorės vaizdo, bet tau svarbiau, kaip realiai vyks gyvenimas. Aš pasižiūriu išorę, aš net jeigu atsiunčia man tą architektūrinį, tą visą projektą, ten yra fasadai, tai aš pasižiūriu net
patarimų duodu, tarkim, galbūt verta kažkur langus sulygiuoti, nes yra trijų skirtingų aukščių langai viename fasade. Tai net vaizdo to nėra, nežinau, kaip architektai tam to nepamato, bet kartais galima šiek tiek pakelti tą langą ir tiesiog jau ir pats bendras vaizdas to namo iš išorės gražiau atrodys. Tai jo, aš pasižiūriu ir į išorę, bet vidus irgi yra svarbus, nes ten gyvens žmogus. O ar daug būna tokių kreipimųsi dar prieš įsigyjant būstą? Kaip, ar procentaliai kažkaip padaugėjo laikui bėgant, nes dabar jau kepa? Tikrai padaugėjo, aš šiaip pastebėjau, kad kuo aš daugiau komunikuoju apie tai, aš daugiausia Instagrame apie tai komunikuoju ir net žmonėms labai labai patinka ta rubrikėlė, kur aš panalizuoju vystytojų, nu, tuos planus įkeltus. Jie patys tada tą akį lavina ir jie jau pradeda irgi analizuoti, aha, kuri čia vieta yra nepatogi. Netgi pačią, tarkim, interjero nuotrauką jie nebevertino taip, kad tai tiesiog graži nuotrauka. Jie pasižiūrė atidžiau, galbūt yra kažkokia nelogiška vieta. Ir nu, man tai didžiausias komplimentas tada, kad žmogus jisai pradeda žiūrėti, nu, atidžiau, analizuoti, ne tik tais tiesiog, va, bau, gražu ir viskas. Užsiėmė tokia švietėjiška veikla. Nu, sakyčiau, taip, man labai svarbu, va, aš kažkaip noriu, kad ir tą tinklaraštį pradėjau raštyti, kad tiesiog žmonės, kaip sakyt, nu, šviestusi. Kaip yra kompiuterinis raštingumas, taip yra galbūt ir interjerinis raštingumas, nes kitose šalyse, Skandinavijoje, tarkim, žmonės kažkaip labiau išsilavinę šitoj srity yra, ten skonis toks labiau išlavintas, Italijoje, tai štanišius patyliu, bet va, Lietuvoje dar trūksta to tokio, nu, labai kažkaip žmonės ir pagal vieną kurpalių, kaip sakant, ten viską daro, vieni nuo kitų kopijuoja, taip noris tokio individualumą įnešti, kad žiūrėti savo poreikius, kad nežiūrėti, ką kaimynas daro, kad nereiškia, kad pas jį, kas yra, kad tau tiks ir panašiai, nu, į save labai atsigręžti savo poreikius pasižiūrėti. Mhm, kas, nu, bet mes apskritai, sakykime, dar mokomės, augam. Mokomės, taip. Taip, nebereikalo. Skandinavijai daro skandinavišką dizainą, o ne lietuvišką dizainą. taip, tokio, kartais aš tokio sulaukiu klausimą, ar yra lietuviškas dizainas, tai, nu, nežinau, nepasakyčiau, kad yra toks kaip lietuviškas dizainas. Jeigu ten naudoji liną ar ten kažkokius etninius motyvus, tai nemanau, kad čia jau skaitos lietuviškas dizainas, tai tokio kaip ir manau, kad nėra. Mhm. Bet ir apskritai tas dizainas, pas mūsų interjere, sakyčiau, jis toksai yra trendinis, kažkaip tais tiek, kiek mes dirbam, nes mes jau ateinam į jau įrengtą dizainą, tai vis tiek jaučiasi bangos, ar ten skandinaviškos stiliaus bangos. Tai jau skandinaviškas praėjo, jau senai. Tai, o ką tu matai, kas dabar trendina, kaip tu matai tą situaciją? Dabar marmuras trendina. Marmuras, ne? Jo. Akmuo, prabanga. Taip, nu, marmuras, baldinės plokštės, tašeliai taip šiek tiek nueina, bet, nu, jo, jaučiasi labai pasižiūrėjus, atsivertus, tarkim, interjeras.lt, čia pareklamuosiu, bet ten, žodžiu, yra ne interjeras, interjeras.lt, ten yra lietuvių dizainerių įkelti projektai, tai galim tiesiog pasižiūrėti, kaip lietuviai kuria kokius interjerus. Tai tikrai ten pastebimas toks, nu, vienodas, ganėtinai vienoda stilistika, bet aš ir nekaltinu tų interjero dizainerių, kurie taip kūrė dėl to, kad, nu, klientas dažnai padiktuoja. Jisai parenka, tarkim, iš Pinteresto kažkokius pavyzdžius ir kadangi ten kažkas dominuoja, kažkas vyrauja, kažką jam išmetė, pamatė pas kažką kitą, kas taip įsirengia, tai tiesiog, nu, neskiria gal laiko to tokio, kaip sakau, individualumo paieškom ir tiesiog nueina lengviausiu keliu. Arba taip pat diktuoja net ir parduotuvės, ką jos pardavinėja, nes žmonės nori kuo greičiau įsirengti, nori nelaukti pusės metų, kol ateis sofa, nors dabar tenka, bet ta prasme, jie perka iš to, ką jam pasiūlo parduotuvės. Neieško užsienį dažniausiai, žiūri Lietuvoje, kad būtų galima nusipirkti. Tai, žodžiu, viskas ten taip yra susiję, arba, pavyzdžiui, nežinau, nu, tiesiog gal nepasigilina, kokioje aš aplinkoje geriausiai jausčiausi ir
Ir tiek, nu, kas trendina, tai sakau, marmuras, moderni klasika, gal sakyčiau, taip labiausiai. O tu paminėjai apie tokį individualumo atradimą interjere. Ar tu įsivaizduoji, kaip galima būtų, kaip save pasakyti tokią patį, kad aš jau pradėčiau galvoti, kas man gražu. Nes tą mano suvokimą suformuoja greičiausiai Pinterestas, vat, kaip tu sakėjai, kas tenais būmina, ką daugiausiai skrolindamas matau. Kaip tu įsivaizduoji? Na, aš suprantu, kad tai čia nėra kažkas tabletės visiems, visoms lygoms, bet tu pati, juk dabar irgi įsirenginėjat namą, ne? Tai tu, kaip niekas kitas, turbūt stipriai gilinėsi į tai, kad suprastum, kokio interjero tau iš tikrųjų reikia. Tai galbūt tie būdai, tie metodai, kuriais tu vadovaujasi, bandydamas savo susikurti tą paveikslą, galėtų padėti ir kitiems žmonėms sukurti tą savitą interjero stilių, o ne kažkokį padiktuotą mados. Jo, tai manau, esminis čia dalykas yra laikas, nes kuo daugiau turi laiko apgalvoti, tuo labiau gali išieškoti, nes, kaip sakau, kai skubi įsirengti, pavyzdžiui, nusiperki būstą su paskola, paskola turi terminą, tu nori kuo greičiau įsirengti, tai tu net neturi laiko ten labai kažką ieškoti ten. O, pavyzdžiui, mano atveju, aš jau, nežinau, 5 metus, tarkim, galvoju apie interjerą ir aš net yra tokių dalykų, kur tik dabar aš suradau atsakymą, ir rame širdimi priemiau, kad va tikrai va čia bus va šitaip, o ne kitaip. Nes aš nei vizualizacijų savo dariausi dar nieko, taip aš galvoju tiesiog dėliojosi ir galvoju, va, nu, tiesiog laiko reikia, taip gal pasakyčiau. Net nežinau, dar reikėtų, manau, pabandyti, tarkim, kai keliaujat, apsilankyti įvairesniuose būstuose. Ir pasižiūrėti, kur jautiesi gerai, tarkim, nu, nesirinkti visus vienodo stilistikos, pabandyti kažkiam ryškiam interjere pagyventi ten savaitę ar ten porą dienų, pasižiūrėti, ar jūs vargina ar nevargina, galbūt įkvepia, pabandyti moderniam, labai ten tokiam minimalistiniam interjere pagyventi irgi pasižiūrėti, gal jums ten labai faina ir va taip atrasit, nu, pagal jausmą, kur geriausiai jaučiatės ir tada žinosit, ką pas save norit. Tai čia labai geras patarimas, ypatingai keliaujant. Galbūt būstas su išskirtiniu interjeru yra brangesnis, bet manykime, kad tai yra investicija į jūsų tikrą būstą ir nereikės kažkaip daryti kardinalių sprendimų, nes tu vis tiek jau maždaug žinai, kas tau patinka, į kurią pusę reikėtų įdėti. O, šitas tikrai vertas dėmesio patarimas. Toks atrodo papildomų pastangų nereikalauja, nes vis tiek nu, žmonės keliauja kažkur, kažkur nuomojasi būstą, tai tiesiog paieškoti labiau, išbandyti įvairesnius. Aš jau mokiausi toje su plastiniais langais mokykloje ir galvoju, kodėl aš vis tiek žiovui, negi aš taip neįdomu, man ne apie mokslai. Ir pasirodo, turbūt, kad ne tai, kad neįdomus mokslai buvo. Tūkstą degonės. Taip. Būstas yra kaip užšautas butelis. Na, tai reiškia, kaip sakai, nepatenka oras ir iš jo neišeina. Tai mes dar turbūt dar gyvenam ar ne tai senais laikais, kai nu, tėvų butuose, kur dar oras pritekėdavo. Pakeitėm tuos nesandarius senus medinius langus į plastikinius. Ir prisimink pirmieji efektai. Pelėsis visur kampuose būdavo vienas dalykas. Dėgmė. Būtent. Tą efektą pirmą kartą pamatavo prieš 2 metus valstybė mokyklose ir surado, kad vidutiniškas CO2 lygis mokykloje yra 2,5 tūkstančio ppm. CO2 yra išmatuojamas dydis, ar ne? CO2 reiškia, kiek tu nešvaraus oro turi patalpoje. Tai 400 yra miško oras, 2000 yra gerai ventiliuojamos patalpos, 2,5 yra jau efektai, gali skaudėti galvą, gali nuolipti netgi, gali pykinti. Ok, tai tarkim mes jau būstą kažkokį tais pasistatėm arba įsigijom. Ir laikas galvoti apie tai, kas ten viduje bus. Kalbu iš techninės pusės turbūt, patalpų išdėstymas. Ir be nesudėtingiausios patalpos man, ko gero, atrodo mažos erdvės, kur tu turi vis tiek baziniai poreikiai. Tau reikia nusiprausti, reikia pavalgyti, reikia atsisėsti, reikia pamiegoti. Ir dar galbūt pas tave ir svečių bus. Žmonės vis tiek patys turbūt irgi bando kažkaip pasistumdyti sienas, bet aš manau, kad tu turbūt įsivaizduoji
ir matai klaidas, kurias atlieka ir apskritai, kaip reikėtų elgtis su mažomis patalpomis, kad na, jos atlieptų tavo poreikį, kad jis yra ir nėra kažkoks labai didelis, ne, bet vat, kad patenkintų ir atliktų savo funkciją. Iš pradžių gal reikėtų taip savo pasakyti, kad nu, ten tikriausiai ne viską galėsit sutalpinti, jeigu tikrai jau ten tas mažas toksai būstas, nes būna pas žmonės tokie nu, nerealūs lūkesčiai. Jie galvoja, va, čia ir stalo noriu, ir salos noriu, ir kad dar tas stalas 10 žmonių talpintų. Bet būna taip, kad pasižiūrėjusi planą, kurį vystytojas pateikia, atrodo, kad tikrai tilps. Jie būna net ne pagal mastelį įdeda tos baldus. Pavyzdžiui, atrodo, wow, koks erdvus kambarys, aš atsidarau, persibraižau tam tą planą pagal tos matmenis, žiūriu, 1,60 cm ilgio sofą. Tai ar čia yra normali sofa, čia ta prasme, nu, sofkutė mažytė yra, o žmogui, kuris tiesiog pirmą kartą pasižiūrėjo, jam atrodo, nu yra, tai yra, nu telpa, tai telpa. O paskui dėsi 2 metrų sofą, jau žiūrėk, sala nebetelpa, arba ten stalas kažkoks labai mažas. Nu, tai žodžiu, iš pradžių tokius kaip, nu, sau galbūt išsirink, kas yra svarbiau. Ar aš noriu salos, ar aš noriu stalo. Kažką reikės galbūt paaukoti. Tada kažkokius multifunkcinius, daugiafunkcinius sprendimus, baldus rinktis, tarkim, išskleidžiamas stalas, nu, kai nereikia, kai daug žmonių nėra, galbūt užteks ten metras skersmens, kai ateis daugiau žmonių, išsiskleisim, biški susispausim, bet kasdienai nereikia tokio didelio, galbūt ten, tarkim, lovą rinktis, su patalynės dėže, ten daug ką galima paslėpti, sudėti, tarkim, virtuvės spinteles iki lubų projektuoti, ten irgi galima daug ką sudėti, nežinau, kažkius pufikus su pakeliamoms sėdynėms, tokius su integruoti daugiafunkcinius baldus, nes vis tiek mažoje erdvėje tos vietos trūksta, tai ir dažniausiai daiktų daug, tai va toks galbūt būtų patarimas. Ai, ir dar vienas patarimas būtų mastelis. Tai yra nenusipirkti sofos per didelės, tarkim. Nes, nu, gal jūs ten reik žinot, kiek telpa ten pas jūs toje erdvėje. O kaip įsivertinti tos sofos dydį? Nu, vat, reikia planą turėti. Salone atrodo visos sofos mažas. Taip, va, norėjau pasakyti. Namo. Taip, salone vaikštant, tengi didžiulės erdvės ir atrodo, nu, kad mažytė ta sofa. O pasirodas, kad net pro duris neina įnešti. Net ir tai būna, pavyzdžiui, žmonės neįneša vonios pro vonios kambario duris. Taip yra netgi. Tai reikia labai gerai žinoti, kas pas jūs telpa ir tada su tuo matmeniu ieškoti tos sofos jau ir panašiai. Iš esmės, žinai, maksimumą ir jo, viskas taip. Niekaip negali išlipti. Ne. Man patiko tas patarimas, kad šiaip pasakysiu savo žodžiais, sorry, bet viskas netilps. Taip, teks kažką paukoti. Taip, nes kartais galbūt gali būti tiesiog apakintas tos laimės, kad jaučiu pagaliau tavo pirmas taip, būstas, taip. O jau kitą dieną atsikeli ir pradedi galvot, nu, atsikeli. Jeigu atsikeli dar savo bute, tada jau tikrai pradedi galvoti, kur čia viską reikės susidėti, kur susidėti dviratį. Tai jau tą reikėjo pagalvoti prieš perkant būstą. Tai iš tikrųjų ir prieš perkant būstą, turbūt reikia jau taupant pradiniam įnašui galvoti galbūt net ir apie interjerą ir galvoti apie savo daiktus, kiek tu jų turi, kur reikės turpinti. Tai taip, žinoma, reikia. Klausimas, kaip save priversti apie tai galvoti, nes sprendimus, apskritai, būsto įsirengimo ir įsigijimo dalyje yra daug labai sprendimų, kurias reikia priimti. O kartais sprendimus priimti būna labai sudėtinga ir norisi tą sprendimo priėmimą atidėti rytoj geresnėm. Nes nemalonu yra šiek tiek. Taip. Reikia darbo įdėti tai. Tai jo, būstas, įsirengimas ir įsigijimas dalykas reikia susitaikyti, kad nebus lengvas. Mm-hmm. Bus daug sudėtingų sprendimų, jeigu dar yra antra pusė. O dar reikia derinti tada, kompromiso ieškoti. Netenka būti
psichologų ir tarp dviejų stovyklų. Taip, gal taip labai jau, kad tokių kardinalių, ne, jau ten žmonės patys kažkaip išsiaiškina, bet nu būna, kad sako, vat, vyras nori to, aš noriu to, jis, nu ir tada aš pateikiu argumentus, tarkim, už vyro tą sprendimą, už moters sprendimą ir pagal tai jie priema tą galutinį sprendimą, kuris vis dėlto yra geresnis. Kažkaip tu stengiasi tą tokią racionaliai pagrįsti. Aš labai, jo, aš labai mėgstu argumentų kalbą, aš taip tuščiais nesisvaidau, kad ne, arba ne, negalima, arba ne, geriau taip nedarykit. Aš vis laik paaiškinu, kodėl. Nu, man tiesiog atrodo taip logiška, taip turėtų būti. Mhm. O jeigu mažos patalpos jos yra labai toks atsakingas daiktas, kur kiekvienas metras, centimetras taip turi reikšmę, nes ten galbūt tau lovo neįtilps, mm-hmm, galbūt galia nusipirka, arba vonios pradarys neįneši. O kalbant apie didesnio tūrio patalpas, kaip tu manai, ten galbūt galima šiek tiek labiau pasileisti plaukus, šiek tiek nebūti tokiam skrupulingam detalėms. Taip, žinoma, žinoma galima. O bet patarimai apie didesnių tūrių, mhm, patalpų įsirengimą. Kur tu matai, kad žmonės kartais irgi galbūt apsišauna, persistengia, nes, mhm, didis irgi galbūt nėra ten toks visai beribis. Jo, su didelėm patalpom tai irgi yra ten savų niuansų. Kažkodėl žmonės vis dar mėgsta, nežinau, čia gal iš seniau atėjęs toks dalykas, statyti baldus prie sienų. Mhm. Taip, palei sienas. Daugiau vietos būna. Nu taip, tada gaunas vidury patalpos tokia šokių salė, bet nu, nereikėtų to daryti, nes nu, kažkaip keistai atrodo. Ir jeigu jau turi tą didelę patalpą, tai nu, statykit ten tą sofą vidury ten tos patalpos, aplink ją bus galima laisvai apeiti, galbūt už jos dar galim kažką pastatyti, nežinau, konsolę kažkokią, lentyną, dar kažką. Tai va toks patarimas irgi, nu ir per mažų baldų nesirinkti, nes irgi toj didelėje erdvėje pranyks, kad jie vienas su kitu irgi būtų maždaug panašių dydžių, kad nebūtų, nežinau, 4 metrų sofa ir šalia metro skersmens stalas. Tai irgi kažkaip keistai atrodys, mhm, tiesiog turi būti suderintos tos proporcijos, kas dar čia, nu dar toks gal tada iššūkis gaunasi, kai yra didelės patalpos, tarkim, vat, jeigu ta sofa stovi vidury patalpos, o siena ganėtinai toli, tai kaip su tais kištukiniais lizdais daryti, tarkim, ar ne? Taip. Tai galbūt reikėtų į grindis montuoti, bet irgi ne visą laiką tą galim padaryti, nes, tarkim, grindinis šildymas pravedžiotas, tai jau reiktų iš anksto pagalvoti, nes kad tiesiog nebūtų tų laidų ant grindų po kelis, mhm, metrus, tarkim, toršerą norim pasistatyti, vis tiek ir reikia kažkur įjungti, arba ten, nežinau, laptopą pasikrauti, tai vat su šitu reiktų pagalvoti ir dar su tais langais irgi. Nu, vat, vėl tie langai. Jo, nes būna, kad tarkim, yra 60 kvadratinių metrų patalpa, jinai nu, bendra, tarkim, kur svetainė valgomasis virtuvė, ir jinai blogiau išsidėlioja negu 45 kvadratinių metrų, okay, erdvė. Tikrai, yra, esu pati turėjus tokiu atveju, nes tiesiog langų per daug toj didelėj patalpoj, arba ten namo pati konfiguracija, ar ten būto lauko sienų konfiguracija yra tokia nedėkinga, kad nu ten mažiau treliai telpa negu toj mažesniai erdvėjai. Tai vat, jeigu turit didesnę erdvę, nereiškia, kad ten daugiau tilps, arba kad tam patogiau gyventi. Nebūtinai. Tai, kai architektai pateikia brėžinius namo, jie ten tokius minimalus baldų išdėstymas, mhm, gali būti. Taip. Tai galbūt jau turint tą minimalų baldų išdėstymą, reiktų galvoti, kaip iš tikrųjų ten tie baldai stovės, nes galbūt tiesiog tu galvoji, kad čia darai projektą tik tais leidimui gauti. Jo, taip. Bet velnės, kai tą namą reikės ir statyti po to. Taip, reikės statyti, reikės pertvaras mūryti, o geriau susimūryti iš karto taip, kaip tau reikia, o ne po to prašyti, perkelti sieną per 20 cm, samdyti žmonės, kad jie tą padarytų. Ir tiesiog reikia viską iš anksto apgalvoti. Tai kai turi tą jau visą tūrį, gali lygiagrečiai turbūt architektūros, ne, konstruktyvo pasileisti ir interjero, bent, mhm, jau kaip minimum pasikonsultuoti, taip, kad įvertintų realią situaciją. Ir galbūt žiūrėk jau pačio ir namo architektūrą,
pasikeis priklausomai. Gal šiek tiek, jeigu dar galima, jo, gali būti, kad kažkokia siena pasistums, nes taip tiesiog geriau išsidėlioja. O ar buvo taip, kad žmogus jau čia maždaug turi architektūrinį sprendimą, tada ateina pas Eveliną, Evelina sako, palauk, tai čia, o čia kur televizorius bus, ar čia kur tu čia tą sofą pastatysi? Taip, tikrai labai dažnai būna ir ypatingai, pavyzdžiui, kai aš konsultuoju tuos architektūrinius jau tuos planus, kur būna iš architekto ateina, tai labai dažnai su tais langais vat, būna problemų, nes suprojektuoja, tarkim, nuo sienos iki sienos. Ir aš klausiu žmogaus, ar jūs norėsit užuolaidas dėti? Taip, sako, norėsiu užuolaidas. O tai kur tu atitrauksi tas užuolaidas? Nėra kur atitraukti. Tiesiog užstatyta sienom, reiškia, tos užuolaidas bus ant langų, jos uždengs dalį patalpos, nu, dalį lango. Jeigu tie langai labai dideli, tai gal nieko tokio, arba jeigu ten tos užuolaidas peršvečiamas, irgi nieko tokio, bet... Nu, vat, yra tokių niuansų, kur reikia iš karto pagalvoti. Ir kas pagalvoti apie užuoldas, kai tu dar... Niekas negalvoja dar. Galvoja, kaip čia tas greičiau leidimą gauti ir sienas paskelbti, bet galvoti reikia. Ai, dar net galiu pasakyti, irgi nepagalvoja žmonės net apie durų varstymą. Čia atrodo toks nereikšmingas dalykas, kuria kryptim varstė duris, nes tai irgi būna tam pradiniam plane. Tai nuo to priklauso, kur bus jungikliai, nes mes, nu, tokia kaip taisyklė yra, ten, kur yra durų rankena, ten reikalingas jungiklis, tiesiog taip yra patogiausia. Tai jeigu mes jau pasidarėm ten viską, pasidarėm jungiklius, po jungiklių ten kištukinį lizdą ir sugalvojom staiga, ne, mes norim kitaip varsti duris. Tai viskas, mums tada viskas lieka kitoj durų pusėje ir yra labai nepatogu. Tai vat, netgi durų varstymo kryptį reikia jau pagalvoti toj pačioj pradiniai stadijoje, kai yra daromas baldų išdėstymo planas. Mes durų varstymas diktuoja užduotį ir jau tam elektros projektui. Taip. Jo, taip. Sunku, kokia atrodo pagalvoti tą priežastinį ryšį, tai taip, mes tik tai duris pakeitėm. Taip, tai vat aš kai gaunu tą planą, aš jau žiūriu, aš, kur tie jungikliai bus, aš jau žinau, kad vat, priklauso nuo durų varstymo ir galiu duoti pastabas, tarkim, jau, kad architektas pataisytų ten kažkokią tai detalę. Nu, aišku, čia galim pasitaisyti ir po to jau. Nes bet šiaip, reikia neprasileisti. Nu taip, reikia nepraleisti. O apskritai tau, su kokiamis patalpomis daugiausiai iššūkių būna, su didelėm ar su mažomis? Nu šiaip iš esmės su mažom sudėtingiau yra dirbti, nes ten kiekvieną centimetrą reikia skaičiuoti, bet man patinka labiau su mažom dirbti, nes aš šiaip esu toks žmogus, kuriam patinka išnaudoti erdvę, kad ten nebūtų bereikalingų erdvių, nežinau, pavyzdžiui, labai kažkaip mėgsta žmonės, tarkim, labai didžiulius miegamuosius, kur tiesiog stovi lova ir nieko daugiau ir koks 20 kvadratų ir atrodo, man tai asmeniškai atrodo, nu kam tiek reikia, nežinau, ką ten veiksi taip. Tai aš taip mėgstu labai išnaudoti arba stengiuosi kažkaip, tarkim, jeigu yra daug koridorių irgi dažnai taip susidaro, kad vos negaunasi kaip vienas kambarys toks plotas koridorių. Ir tada galvoji, kaip čia tas patalpas išdėlioti, kad tų koridorių mažiau būtų, nes nu, jie realiai yra nereikalingas dalykas. Nu, aišku, praeini pro juos, bet galbūt galim kažkaip optimizuoti tą būtų. Tai tu kaip koks inžinierius, iš tikrųjų, aš taip, kaip tu kalbi, ne, aš matau ir mūsų srityje, kai mes iš inžinierinės pusės galvojam, kaip vienas daiktas pastatytas į takos, kito daikto veiklą, koks yra... Va, tas, viskas susiję vienas. Viskas yra susiję. Tai tu lygiai taip pat vertini iš tokios, nu, tikrai drąsiai galima sakyti, iš inžinierinės pusės, kaip visą šitas reikalas... Tai dėl to ar vadinas techniniai brėžiniai. Taip, techniniai. Tai supratau. Kalbant apie, jau kad pradėjom kalbėti techninius brėžinius, turbūt čia tavo tokia tema, kurią tu gali kalbėti ilgiausiai. Techninis, vat, visas projektavimas, tai kaip tas techninis projektavimas vyksta, nuo ko jisai prasideda ir, na vis tiek yra atskirtis, ne, tarp tos meninės pusės, ir bet prieš meninę pusę reikia susitvarkyti, kad techniškai viskas būtų tvarkingai, kaip sakyti, jau būtų ta drobė paruošta tapimai. Tai
Nuo ko viskas prasideda ir gal galėtum papasakot žmonėms, kurie galvoja, kad tai kas čia tokia techniška jau yra? Tai aš galiu papasakot, kaip aš dirbu, nes, nes nu, šiaip galiu pasakyti, kad dizaineriai skirtingai dirba. Tai tiesiog aš tai dirbu taip, kad kadangi aš online dirbu, tai aš gaunu iš žmogaus planus, pasižiūriu, ar ten yra viskas, ko man reikia. Jeigu nėra, jeigu trūksta kažkokių matmenų arba net netrūksta, vis tiek rekomenduoju persimatuoti tas patalpas, jeigu jos jau yra pastatytos, dėl to, kad būna, kad netitinka projekto realybė, ypač su butais taip būna, ten ypatingai vonios kambariuose, kur tie stovai eina per kelis aukštus ir, pavyzdžiui, projekte būna vienokia matmens, ten tas kaip kolona, nežinau kaip čia pavadinti, o realybėj visai kažkokia kitokia. Ir nuo to irgi keičiasi tas išdėstymas. Tiesiog, kad neperdarinėt po to tų brėžinių, rekomenduoju persimatot. Tai po to, kai jau turim tos matmenis, aš persibrėžau ten tas sienas, išsiunčiu klientui klausimyną, ten daug visokių klausimų. Ir jisai tuo metu vat, gali ir pagalvoti apie to savo poreikius. Jeigu jisai kažko nežino, dėl kažko neapsisprendžia, tai mes pasitarėm tiesiog kažkaip patariu. Kaip sakau, argumentus pasakau už vieną ar kitą dalyką ir tada mes pradedam dirbti. Tai taip iš eilės aš ten turiu tokio, galėsiu pasakyti, ką po ko darau. Tai tiesiog paimam vieną planą, pasidarom, pasitvirtinam, tada judam prie kito, pasidarom, pasitvirtinam. Ir galiu nuliūdinti, kad elektra yra daroma paskutinė, nors žmonėms dažniausiai jas reikia pirmiausiai, nes jau sako, va, man čia elektrikas kitą savaitę ateina, čia pabrėžykite elektrą, padėkit. Tai taip greitai nepasidaro, nes, nu, vat, nežinau, tikriausiai aktualu, kas po ko eina, ne? Taip, tai vat ta visa, kaip visas šitas mechanizmas veikia, taip. Kad būtų aišku, turbūt net jeigu nebūtinai su tavim kas dirus, bet iš esmės, ko klientas, na, tavo manimui, galėtų reikalauti iš dizainerio, ko turėtų tikėtis, žinai, ir galbūt galėsi pasakyti, ko tikėtis neverta. Ir, na, žinai, tavo tokia subjektyvi nuomonė. Nu, tai, pavyzdžiui, aš asmeniškai taip eilės tvarką suvardinsiu, ką atlieku, tai tarkim, baldų išdėstymo planas, tai tas pats svarbiausias, prie kurio ryšasi visi kiti planai. Čia be jo, tai iš vis nieko neįmanoma padaryti. Jiems skirite turbūt daugiausia laiko. Taip, daugiausia laiko, taip. Tada pertvarų planas, tada santechnikos planas, lubų planas, apšvietimo planas, apšvietimo scenarius ir elektros instaliacijos planas. Nu, pas mane yra tokie. O dar pas kitus galbūt galima gauti grindų planą, galima gauti plytelių išklotinės, dar kažką gal ką, tiesiog tokius 2D brėžinius, tai ir yra tie techniniai dalykai, techniniai brėžiniai. O jau jeigu kalbam apie techninę dalį, tai tikrai negalima tikėtis, manau, būtų vizualinės dalies, nes nu vizualinė dalis jau yra visai kas kita. Tai vat tokia būtų loginė seka ir nu, pasakiau, vat, kiek pas mane brėžinių eina. O jeigu mes šiek tiek pasigilintume, ne, kas... Per kiekvieną iš punktų šiek tiek staptiltume ir pasižiūrėtume, ką verta žinoti, žinai, kiekvienoj dalyje, nes nebūtinai dirbs galbūt kažkas su tavim, bet galbūt ir pats žmogus bandys kažką tais pasidaryti, kad nu, vat jam būtų kažkokiu tai nuorodu, žinai, apie ką pasigalvoti. Tai, pirmas buvo, kaip sakėjai, bene svarbiausias baldų išdėstymas. Tai ir prieš tai minėjai, kad reikia numatyti maždaug kokio dydžio bus. Kaip tu pati pastatai tą baldų išdėstymą? Tu gi vis tiek turi techniką. Tu sakai, kad tu vat, iš karto matai, taip, vat, kad taip. Čia reikia vat, kažko. Kaip tas atrodo? Tai atrodo taip, kad vat, aš turiu tos atsakymus ar ne į klausimyną ir jie man padeda jau tada galvoti, kaip ten tas erdvės. O ko tu klausi? Nu, pavyzdžiui, ar reikalinga vonios kambarį, tarkim, dušas ar vone? Ar pakabinamas unitazas, ar pastatomas? Ar elektrinis gyvatukas, ar vandeninis, ar kombinuotas? Ar bus veidrodinė spintelė, ar bus veidrodis? Ar kokio pločio bus lovos čižinys? 1,60 m, 1,80 m, 2 m. Nu, tokie, vat, grinai, techniniai dalykai. Tokie,
čia nereikia burt kažko, tiesiog apsispręsti. Nu, arba, pavyzdžiui, nu, nebūtina ten kažko jau taip iš karto apsispręsti, galim tiesiog žmogus nežino, kas tilps. Nu, sako, jūs patarkit, tarkim, kokia ten telpa ta lova tokia, nu, nes nu, patys supranta, kad ten bet ko neįtalpins. Nu, bet tiesiog reikia apsigalvoti, nu, nežinau, ar integruojamas šaldytuvas, ar ne, nes nuo to ir rozetės aukštis priklauso. Nežinau, ar bus indaplovė, ar nebus. Ar jinai 5 cm pločio bus, ar 60. Čia, kiek čia tų sprendimų? Čia reikia? Yra labai daug klausimų, bet vat, jie iš karto labai greit padeda po to jau tą baldų išdėstymo planą daryti. Ir jis yra surašta su pertvarų planu. Tai, nu, nes vis tiek tie baldai glaudžiasi prie sienų, ar ne, prie pertvarų. Tai lygiai grečiai darom tą, bet po to jau, kai išsprendžiam tą visą baldų išdėstymą, tada jau aš tik tai pertvaras nubraižau, kad galbūt kažkur papildomų pertvarų atsirado, galbūt ten pasikeitė jų vieta. Pavyzdžiui, dažniausiai atsiranda papildomų pertvarų, kur žmonės nepagalvoja, kad jų gali atsirasti. Tai yra vonios kambarį, kur sugalvoja, kad nori patinkinių maišytuvų. Mhm. Nes patinkinio maišytuvo ten ta dalis slepiasi po tinku. Ir ne visada galima ją sumontuoti į esamą pertvarą. Gal jinai per plona, gal ten yra kažkokia lauko siena, kur ten nieko negalim daryti, gal ten su kaimynų siena, kur irgi nieko negalim daryti, tai tada mes statom papildomą gipso kartono pertvarą ir ten susimontuojam ar tai patinkinius maištuvus, ar tai unitazo pakabinamą rėmą, arba pavyzdžiui būna virtuvė irgi dažnai atsiranda papildomą pertvarą, kad šaldytuvo šoną paslėpti, kad nesimatytų nu, to baldo, nes nu, ten nelabai gražiai paskui bendras vaizdas būna. Jeigu ten nedarai ten visko iš baldinių skydų, nu, žodžiu, čia nepradėsi, bet būna virtuvėje atsiranda papildomą pertvarą, ten vat, ir jungiklius galima susimontuoti, kad iš karto atėjau, prie virtuvės įsijungiau šviesą. Kas čia dar tada einam prie santechnikos, tai irgi va, reikia labai pagalvoti, ar patinkinė bus maišytuvai, ar virštinkiniai maišytuvai, ar bus vonia, ar dušas, nu, tiesiog apsispręsti, netgi ar bus pastatomas, tarkim, praustuvas, ar ne, ar įleidžiamas. Nes, tarkim, jeigu, arba ar norim, tarkim, skalbimo mašiną po praustu, nu, po spintelę slėpti, ar kažkur atskirai stovės, nes jeigu slėpsim mes po spintelę, nu, po stalviršiu, tai mes galim tik įleidžiamą praustuvą rinktis. Dėl to, kad jeigu rinksime tą pastatomą dubenį, jau per aukštai bus. Nu, mes tiesiog nenusiprausime nieko. Ir tiesiog, vat, yra tokių taisyklių, tokių dalykų, kur, vat, reikia iš anksto apgalvoti. Arba, tarkim, lubų planas, tai čia toks jisai nėra jau ypatingai reikalingas, jeigu neplanuojam kažkokių nišų lubose, kur bus paslėptas apšvietimas arba užuolaidos galbūt ten slėpsis. Dabar labai populiaru vat, ta kombinacija, paslėptas už lubų užuolaidos ir paslėptas lubose apšvietimas. Tai ten būna pažymėtos tos nišos visos, kurios reikalingos. Tada apšvietimo planas, tai ten būna šviestuvų tikslios vietos, kiek nuo sienos, kurios tipas tų šviestuvų, ar tai, tarkim, įmontuojamas šviestuvas, ar lubinis šviestuvas, nes tai irgi apsprendžia dalykus, pavyzdžiui, jeigu aš renkuosi įmontuojamą šviestuvą, tai aš galiu jį arčiau spintelės, tarkim, montuoti, nes kai aš atidarysiu dureles, niekas ten netrukdys, bet jeigu aš lubinį šviestuvą montuosiu, jisai bus atsikišęs nuo sienos, tai aš jau jį turiu atitraukti labiau nuo spintelės, dėl to, kad aš durelių netidarysiu. Arba jau ten biškai kitaip reikia po laiko spręsti, bet tai priklauso nuo to, kaip mes susidėliojom baldų išdėstymo planą. Tai kas ten dar po to apšvietimo scenarijus, tai kaip mes valdome tos šviestuvus. Tarkim, ten būna pavaizduoti jungikliai ir sužymėta, kuris jungiklis, kokius šviestuvus įjungia, kaip ten jie grupuojami. Ir tik tais tada jau tas paskutinis elektros instaliacijos planas, kur jau yra ir jungikliai, ir keštukiniai lizdai, tikslus jų pririšimai. Nu, tada jau matosi, kur ten ką galime išcentruoti, kad viskas gražiai vienas po kitu eitų, kad ten nebūtų, kad keštukiniai lizdai už lovos atsidūrė, bet taip turėtų nebūti, nes mes jau
baldų išdėstymo plane žinome, kokio pločio čiužinys bus. Ir tada žinome, kiek reikia atsitraukti nuo lovos ten tas rozetes. Nu, tai žodžiu, vat, viskas susiję yra. Tai, tu pasakoji dabar, kiek čia atrodo taip sudėtinga. Aš galvoju, na, žmogui pačiam, kuris sako, aš pasidarysiu, kas iš pirmo žvilgsnio turbūt jisai taip labai plačiai žiūri, na, kad čia bus kažkokie baldai, čia kažkur, bet tiek tų detalių susiveda į tą tokį sėkmingą ir tą funkcinę prasme interjerą. Ir estetišką netgi. Jo lab ir estetiškai, kad man atrodo, čia, na, iš pirmo karto sunkiai bepavyktų. Įmanoma kažkam, bet aš irgi va tokia neseniai pradėjau paslaugą teikti, kad aš peržiūriu žmonių atliktus planus. Jie narkim, taupo, nenori samdyti interjero dizainerio, kad jis jam padarytų techninius tos planus. Tai jis pasidaro pats, kaip jūs ten sugeba, nes tikrai galim rasti medžiagos internete, tik reikia, aišku, paieškoti, tam skirti laiko. Ir tada aš peržiūriu, ar ten kažkokių kritinių tokių vat, klaidų nėra palikta, gal kažką žmogus tiesiog nepagalvojo. Tai vat irgi, aš labai stengiuosi kuo labiau padėti žmogui, net ir tam, kuris negali, tarkim, skirti pinigų, tarkim, kad tos techninius brėžinius pasidaryti, tai kad bent jau pakonsultuočiau. Tai žmogus skiria savo laiką, ne savo pinigus. Taip, nes kuo tu daugiau pats skiri laiko, tuo mažiau mokėsi už kito žmogaus paslaugą. O kaip tu įvertini, tarkim, aš sakyčiau taip, jeigu vat, tu padarai interjerą, na, tu save vertini, tarkim, ten idėjai, visas detalės, tu visą jau tą visą flow, žinai, kas po ko turi būti. O kai gauni žmogaus brėžinį, ne, žmogaus padarytą interjerą, tai jeigu tu esi, žinai, ten 100%, tai kiek žmogus jau, vat, realiai toks vidurkis, kiek žmonės būna apsižiūrėję, apsigalvoję, tai vat įvertinant iki 100. Nu, aš sakyčiau, koks 70 gali būti. Tai labai jeigu labai stengiasi, jo, ten būna kartais ir persistengia, bet nu, šiaip, man šiaip ganėtinai sudėtinga yra dirbti su tais kitų žmonių atsiustais planais, nes jie būna visai padaryti. Ta prasme, būna iš rankos, būna kas jau šiek tiek ten moka labiau kažkokią kompiuterinę programą pasidaryti, tada biškai lengviau būna ten juos perskaityti. Nu, bet čia aš jau, čia mano problemos, mano problemos, tai tiesiog, nu, kaip kas gali, taip tas pasidaro. Bet skamba šiaip visai neblogai. Net... Jo, nes dažniausiai neatsidarys tie patys, kurie neskirs tam pakankamai laiko. Jie tiesiog nusisamdys žmogų, kuris tą padarys. O jeigu jau pats darysi, tai iš mano praktikos bent jau tie, kurie patys darosi, jie ganėtinai nemažai apgalvoja. Bet būna tikrai tokių vietų, ypač su elektros instaliacija, kur nepažymėta. Ir tada greičiausiai tas meistras, kuris dirbs pagal tokių brėžinių, jis ir padarys taip, kad nu, nepadarys to dalyko, kuris nepažymėtas yra tiesiog. Nu, jo, patirties tokia, tai gali būti, kad kažkas yra praleidžiama. O kad jau užsiminėm, jau atėjom į kitos dizaino stadijos, yra toksai tokia priešpriešą. Funkcija ir dizainas. Ne viskas, kas gražu, yra funkcionalu. Taip. Jo, ir ne viskas funkcionalu, kas yra gražu. Kaip tu randi tą balansą ir kokius tu sprendimus matai, kad jie kartais būna na, nu, neracionalus ir galbūt reiktų daugiau dėmesio funkcijai skirti. Nes aš tave matau kaip žmogų, kuris vat, žiūri viską praktiškai. Taip. Tengi bus gyvenamas, taip. Tuo daiktu tu ne visada sėdėsi ir į jį tik tai žiūrėsi, tau reikės, kad jis tos darbus atliktų. Kokius tu kokias klaidas matai žmonių daromas, kur jie šiek tiek, na, kaip tu skai persistengė ir klausimas į kurią pusę čia. Aha, tai gal per daug žmonės tą grožį vertina, nežinau, nu, man taip atrodo kartais, nes, nu, gal kaip pirmas būstas, tarkim, tu nepagalvoji, kad nu, reiks prižiūrėti tos dalykus, kažkaip palyti, dar kažką daryti. Ir tiesiog įsivertinus save, jeigu, nu, logiškai taip mąstant, jeigu aš esu, tarkim, toks žmogus, kuris nelabai mėgsta tvarkytis, tarkim, nesamdysiu aš ten tų tvarkytojų, ten vyras irgi nesitvarko, nu, man reikės tvarkyti, ar ne, tai ar man reikia ten tų juodų grindų, kurių matysis kiekviena dulkelė,
tik išplovus jau matysis, arba turiu baltą šunį, kurio ten plaukai balti krentantų juodų grindų ir man ten gyvenimą gadins. Arba, tarkim, galbūt ten tos dušos, stiklinės dušos senelės geriau nestatyti, o iš plitelių ten ją daryti, kad tiesiog to stiklo ten kasdieną nereikėtų valyti ir dar kažkokių va, tokių dalykų. Bet reikia nepamest galvos, manau, ir nu, pabandyti suderinti tą funkciją su dizainu. Reikia irgi tokių dalykų, kurie tik tai gražus būtų, nes nu, kaip, nu, reikia to grožio vis tiek kažkiek, kad tą akį malonu būtų. Tai tarkim, aš galiu pasakyti, kaip aš asmeniškai, tarkim, renkuosi, ar grožis, tarkim, ar funkcionalumas. Vat, pavyzdžiui, apie mūsų namą tą kalbant, tarkim, galvoju apie virtuvės medžiagiškumą. Apatinės spintelės jos bus dažniau naudojamos, nes ten ir stalčiai bus, nu, žodžiu, ir jeigu ten nėra rankenėlių, nu, tai čiupinėjas, ar ne, ten tas visos, visi tie paviršiai. Tai aš tenais esu nusprendusi, kad bus kažkoks margesnis paviršius, tai tarkim, medienos raštas, kur ten, nu, nelabai matosi, kad ten yra nučiupinėta. Tarkim, viršutinėse spintelėse jos yra rečiau naudojamos, aš galiu kažką mažiau praktiško, bet gražesnio ten rinktis, man asmeniškai gražesnio, tarkim, veidrodinę galbūt. Plokštė, galbūt metalo imitacija, kur jau ne tokia praktiška, bet nu, man labai norisi, labai gražu ir aš ją pasirinksiu ten, kur mažiau aš ten ją liesiu. Arba tarkim, valgomojo kėdės aš rinksiuosi patogias, nes nu, ten dažnai bus sėdima, ten svečiai susirinks, o tarkim, prie pusbario, kurios bus kėdės, nu, prie salos pusbario kėdės, aš galiu rinktis gražias, bet nepraktiškas, nes ten bus rečiau sėdima. Tai va tokiu principu aš taip sveriu, arba ten tarkim atviros lentynos, ar ne? Nu ten, jo, ten realiai yra dulkių kaupikla ir nu reikia ten tas dulkes valyti, ten ir nuo lentynų, ir nuo tų daiktų, bet nu gražu, nu tai aš tokių porą lentynų tikrai norėsiu pasidaryti, nes man tiesiog yra malonu akį, aš noriu ten tų keletą gražių daiktų pasidėti ir aš sąmoningai suprantu, kad taip aš turėsiu ten valyti. Tai jeigu jūs sąmoningai priemat tą sprendimą, o ne tiesiog iš inercijos pagauti, arba tiesiog nes gražu kažką darot, tai tada gali būti kažkokių problemų. Bet jeigu taip vat sąmoningai su savim pasikalbat ir sakot, ok, aš prižiūrėsiu, tai tada galima pasirinkti grožį, o ne praktiškumą. Jo, nes esu matęs tokių interjerų, kuriuose jau yra gyvenama ir yra vaikų. Aš asmeniškai kalbu apie savo būstą, kur taip. Aš gyvenu. Tai pilkos virtuvinės spintelės, matinės, na, jos buvo purvinos nuo pat pirmos dienos. Jos vizualizacijose atrodo gražiai. Taip. Tačiau gyvenime praktiškai, na, nu, mes vat, nepagalvojam, kad ten, ar ten lašas vandens nubėga. Taigi viskas matosi. Ir tikrai turbūt čia yra geras patarimas, bet kartais net nežinai, ko savęs paklausti. Nes, na, tamsios grindys dar gal galima pagalvoti, ne, kad kažkas kris. Bet pavyzdžiui, spintelės, kad pilkos ant jų matysis viskas, na, nu negali žinot, kol neturėjai. Jo, bet iš bedos galima pasikeisti. Na va, tai pasikeisti. Pasilikti vidurius ir tik tais tas durelės, fasadas tarkim. Fasadas pasikeisti. Jo, taip. O kokius tu dar matai tokius sprendimus, kur mes, na, galbūt pagal nutilėjimą galvom, ai, tai čia bus gerai, bet... Bet gyvenime tie daiktai ten ar tepasi, ar dulkės renka, tai tu paminėjai spintelės, ne? Paminėjai tą stiklinę sienelę vonioj. Nu, stiklas, jo, vat, veidrodžiai. Nu, jie kaip ir plečia erdvę, kaip ir labai gražiai atrodo, bet jos irgi valyti reikia. Arba ten, nežinau, vat, tie tamsus labai paviršiai, labai nepraktiški yra. Kas čia dar. Netgi kažkaip stumdomo durų spinta yra mažiau praktiška negu varstomo durų spinta. Čia irgi kažkam naujiena gali būti. Nes stumdomo durų spinta, nu jo, jinai yra pigiau pagaminama ten ir panašiai. Bet dažniausiai iš praktikos ir aš pati taip elgiuosi, aš tiesiog ją palieku atvert, nu,
atstumta, ar ne? Aš nestundinėju tenais pirmin atgal ten tų durų, vis tiek lieka atvira, vis tiek viskas matosi ir ten tų plaukų visokių ten tos begelius prilenda, žodžiu, nepraktiškai yra. Tai tiesiog aš jau savo nusistačiau jokių stumdomų durų spintų pas save namuose ir aš rinksiuos tik varstomų durų. Tai va tiesiog gyvenant ir šiaip gyvenant, kažkur žmonės gyvena, ar ne? Tikėtina. Nu, taip. Tai netgi ir moksleiviai, jie jau gali save pastebėti, nu, ta prasme, pas tėvus gyvenant, kokie sprendimai jam patinka ir jau žinoti ateityje. Tarkim, gyvena dabar su dušo kabina ir nu, jam taip patinka vonioj gulėtis. Nuvažiuoja kažkur kitur ir tenais kaifuoja, kaip jis toj vonioj gerai jaučiasi. Tai reiškia, jisai norės greičiausiai tam savo būste vonios. Arba bus ir vonia, ir dušas. Nu ir tiesiog va taip galima save stebėti, save analizuoti, kas va šiame būste konkrečiai, kur dabar gyvenu, man patinka ir kas man nepatinka. Ir taip va išsiaiškini dalykus. Toliau, mes turime dar tokią vieną įdomią labai temą, kuri irgi yra turbūt susijusi su jūsų statomu namu. Mm-hmm. Technologijos ir inovacijos. Ir man įdomi yra išmanių namų tema. Ir kiek žinau, jūsų namas irgi bus išmanus. Taip. Kalbant iš klientų pusės, kaip dažnai tenka girdėti tą tokį žodžių junginį išmanus namai? Žiūrėk, juk tu dirbi nuo 2012 metų. Mm. Dirbu nuo vėliau, nuo 2013. 2013, bet aha. Na, pradėjai visą taip, tą taip. Reikalą. Ir kaip, gal toks labai kompleksiškas klausimas, bet kaip keitėsi, kaip dažnai ateidavo ta frazė, žinai, uh-huh. į tavo sritį, nu, kalbant nuo pradžios, uh-huh. iki turint dabar, ar tu matai kažkokią tai tendenciją ir ar apskritai kas nors kalba iš tavo klientų? Nu, kuo toliau, tuo dažniau kalba. Tikrai čia galiu kaip faktą pasakyti. Ir jau turėjau vieną klientą, kuriam, pas kurį bus išmanus namai. Ir ten teko tuos techninius planus daryti ir šiek tiek jau kitaip. Nes, nu, aš jau pradėjau nuo savo namo. Ten kitaip yra projektuojamas apšvietimas, kitokiu būdu jis yra valdomas, dėl to šiek tiek kitokie procesai vyksta su tais techniniais brėžiniais. Tai mes tiesiog su to klientu bendrom jėgom, kadangi man čia irgi kaip ir nauja yra, nes kitaip darosi, tai mes bendrom jėgom pasidarėm ir galbūt ateityje tai jau bus norma ir šiaip, nu, manau, kad bus, nes vis tiek tie namai, kuo toliau, tuo labiau bus išmanus namai ir gal dabar atrodo, kad čia yra nu, prabanga, vienetai tik tais gali savo tai leisti, bet ateityje, manau, atsiras daugiau konkurencijos, viskas pigiau kainuos ta visa instaliacija, tai tiesiog išmanus namai bus norma. Tai ir manau, interjero dizaineriai turės prie to prisitaikyti. Ir kažkaip išmokti tuos principus ir juos vat, pritaikyti. O kas, koks tau buvo skirtumas tarp išmanaus interjero ir to tokio tradicinio? Nu, man didžiausias vat, skirtumas buvo su apšvietimo scenarijumi. Nes įprastiniam tam variante, tai yra paprasti tie klavišai, o pas mus, tarkim, bus impulsiniai klavišai. Tai tenais kitokiu principu ten tas pats klavišas spaudžiasi, dėl to galima labai daug scenarijų apšvietimo pasidaryti. Tai aš tai sakyčiau, kad didžiausias skirtumas yra su apšvietimo scenarijais, nes šiaip paprastuose namuose, tai nu, ten negali labai daug prisidaryti to apšvietimo scenarijų, nes tiesiog begalė krūva jungiklių bus. Tas nepraktiškai būna švelniai tariant. Taip, nei ten tu atsiminsi, kur kas jungia, nei šiaip patogu ir gražu bus. Tai tiesiog, vat, kai yra ta išmani namų sistema, tai ten keletos vos tų jungiklių užtenka, pavyzdžiui, iš keturių klavišų ir tu ten gali su to vienu, nežinau, kelis scenarijus valdyti, tai šitas. O kaip jūs iki to priejat? Kaip nusprendėt, nu, kodėl nusprendėte daryti iš mano namą? Ar čia buvo, kiek žinau, vyras irgi yra toksai tech-savvy? tai čia dėl vyro taip ir buvo, nes aš tai tikriausiai nebūčiau linktoje, jūs man čia per sudėtinga atrodo ir atrodo dar nereikalinga atrodė tada, nes mes jau kaip ir seniai tą darom, tai
Nu, čia yra jo gyvenimo svajonė, realiai. Nuo labai labai seniai jo hobis elektronika yra šiaip programuotojas, tai jam tiesiog labai norėjosi tą įgyvendinti pas save namuose. Tai jis pats viską kūrė, pats instaliuos, pats laidus vedė. Tai žodžiu, čia tokia kaip svajonės išsipildymas ir be to tai yra ateitis, tie išmanūs namai. Dar minėjai, kad pas tave blogė buvo komentarų įdomių dėl jūsų jo, išmanių namų pasirinkimo. Taip, galiu paskaityti. Tai čia tiesiog vat, pavyzdys, kaip žmonės ne visai supranta, kas yra išmanus namai, nes tikriausiai dauguma dar vis galvoja, kad tai yra, kai aš galiu iš telefono įjungti šviestuvą arba ten katilą kokį įjungti ar išjungti. Juk aš galiu atsistoti, ne, ir prie įgyklį paspausti. Ne, bet jie galvoja, kad jeigu aš per telefoną jau tą padarysiu, čia jau yra išmanus namai. Nu, tai ne. Tie išmanus namai yra ten labai sudėtingas organizmas. Tai čia toks buvo komentaras, buvo straipsnis apie mūsų išmanių namų viziją, tai čia prieš 3 metus toks komentaras. Ir kokia to viso nauda? Esu už naujoves, bet čia beprasmis projektas. Jei nesugebi susimokėti už elektrą ar dujas, tai ką meti pinigus į balą? Aš išvykęs iš namų netjungiu nieko, nes nesu paranojikas, palieku juos šiltus ir grįžtu šiltus. Mano namuose yra ir kameros, ir belaidžiai jungtukai, katilo valdymas telefonu. Jei smegenų neturi, kad išjungti jungtuką, tai mesk 1000. Tai čia toks buvo... Ten paskui daug atsakymų žmonės parašė, kad čia toks iš 90-ųjų komentaras ir ne dėl to išmanus namai yra daromi, tai toks paaiškinimas. Bet tai aš kaip suprantu, jūs, na, tau, kokią viziją atskleidė tavo vyras? Kaip tai bus, ką jis iš to gaus? Ne? Ką iš to gaus? Malonumą, kad aš pasidariau, kad, nu, šiaip patogumą. Saugumą, taupimą netgi galų gale, nes tu, kai turi išmanių namų sistemą, tau nereikia naudoti to, ko nereikia. Nu, ten automatiškai viskas išsijungia, ko nereikia. Nu, ir visokie tokie dalykai. Tai va. Patogumas, saugumas, taupimas, taip sakyčiau. Jo, ir iš tų tendencijų, kurias ir mes matom, tai labai tikėtina, kad projektų, interjero projektų su išmaniais namais turbūt turėsite ateity daugiau, dabar galbūt tai nėra ant bangos. Dabar tai prabangos dalykas. Bet judėjimas link kasdienybės iš tikrųjų jaučiasi ir tiek ir iš gamintojų pusės atsiranda gamintojų, kurie gamina tokius labiau prieinamus produktus jau masėms. Na ir tikėtina, kad iš tikrųjų tas ir turbūt ir tavo darbą šiek tiek pakoreguos. Jo, tai šiaip metai iš metų vis kažko naujo vat atsiranda, ten kažkokie prietaisai naujo, kurių galbūt anksčiau nebuvo ir vis tenka prisitaikyti tada vis kažką naujo daryti, sužinoti, tobulėti, nes jo, jeigu stovėsi vietoj, tai bus kaip su tais statybininkais, ne, čia negalima tai padaryti, nors galima iš tikrųjų. Nes aš kaip matau iš tavo pusės, kiek tu gilinėsi į detalės, tai ir kalbant apie išmaniuosius namus, tai bus taip greičiausiai, kad tu jau svarstysi ne tik interjero ir vidaus išdėstymo prasme, bet ir kvestionuosi tai, kaip yra apgalvotas tas ir išmanus valdymas. Kas su kuo susiję, ar čia bus man patogu iš šitos pusės, ar čia bus galima ten tokią sceną pasidaryti. Tu jau turėsi vertinti tavo darbo ir atsakomybės turbūt apimtis, jinai bus šiek tiek didesnė. Taip, tikrai. Taip. Lengviau nebus. Ne. Bet antra vertus... Jau tikriausiai nebe labai išeis elektroninių paštų suderinti tokių dalykų, nes dabar, kai yra tiesiog, vat, sakau, standartinis klausimynas, tai labai paprasta. Bet jau jeigu išmanius namus projektuoja, tai čia reikia daug pokalbio, daug diskusijų, kad išsiaiškinęs. Mes su vyru irgi taip pačiai kalbamės, kaip čia man geriau, kaip jam, ko čia norisi. Ar reikia kažkokio sprendimo? Jo, kur čia slėpti reikės, aš tada pasakau ir žodžiu, nu taip pat ir derinamės. Taip. Na, su daugiau patirties tikrai galėsi jau įvertinti ir to pačio išmanaus namo kokybę.
Ką, ačiū tau, kad pas mus atėjai. Man tikrai buvo naudingos informacijos, kai kuriuose vietose net ir galbūt šiek tiek galva pradėjo svaigti nuo detalių ir supratau, kad tas interjeras, praktiškas interjeras, jisai na, nėra toks paprastas dalykas, kaip jisai gali atrodyti. Tai ką, ačiū tau už laiką ir tikėkimės, galbūt susitiksime ir profesinėje veikloje. Ačiū, kad pakvietei. Aš jau mokiausi toje su plastiniais langais mokykloje ir galvoju, kodėl aš vis tiek žiovui, negi aš taip neįdomu, man ne apie mokslai. Turbūt, kad ne tai, kad neįdomus mokslai buvo. Tūkstas degonės, taip. Būstas yra kaip užšautas butelis. Na, tai reiškia, kaip sakai, nepatenka oras ir iš jo neišeina. Tai mes dar turbūt dar gyvenam ar ne tai senais laikais, kai nu, tėvų butuose, kur dar oras pritekėdavo. Pakeitėm tuos nesandarius senus medinius langus į plastikinius. Ir prisimink pirmieji efektai. Pelėsis visur kampuose būdavo vienas dalykas. Dėgmė. Būtent. Tą efektą pirmą kartą pamatavo prieš 2 metus valstybė mokyklose ir surado, kad vidutiniškas CO2 lygis mokykloje yra 2,5 tūkstančio ppm. CO2 yra išmatuojamas dydis, ar ne? CO2 reiškia, kiek tu nešvaraus oro turi patalpoje. Tai 400 yra miško oras, 2000 yra gerai ventiliuojamos patalpos, 2,5 yra jau efektai, gali skaudėti galvą, gali nualipti netgi, gali pykinti.